Nesargu, nesargu. Dabar parėjau į trobą, į tualetą reikėjo eit, atsigert vandens, nes rytą nuvedžiau vaikus į mokyklą į darželį. 7 ryto atvarė Santechniks, ėjom ten į apačią, pradėjom žiūrėti. Tai dabar jį po 11.15, tik dabar parėjau iš sklepo. Darbus atlikom. Va, mano striukė. Čia ir vata, bet greičiausiai akmens vata nestiklo, nes niekur neįėd. Įmėjau žemėn izoliacijos nuo vamžių, nes iš vis reikėjo kažkokią firmą kviesti, asbestinės, ten nuodingos tipo. Santechnikų, gerai, gerai, sakau, galvoju, tu išvažiuosi, aš pats viską susitvarkysiu, jezu, pilna galva, reiksit maudytis. O, jezu, kažkokiu dulkiu. Tai staigiai statybininkam atvarant tas izoliacijas nulpau ir sudėjau maišą, pilns maišus va izoliacijų. Nes nusprendėm, kad jeigu anas dažyt, valyt, dažyt, ir nesąmonė gaunas daugiau darbo ir nu, negerai, tipo, nors kai dėjo viskas ten gerai buvo. Tai va, nu žodžiu, čia visur buvo. Plauk, tame kambarį ir tame kambarį vada palikau, nes primečiau, čia du vamžiai tein, tie balti tokie va, čia lengvas prieims būtų ir nulupti ir užizoliuoti, bet čia vėl va prieims, nes amonings gaunas, tai galvoju gerai bus, o visur kitur va nulupau, tą vamzdį iš vis tur pakeist, nes ant sirs senoviškas užpūvęs, ten kai buvo apačiai tas pats lygiai. Tą nulupdą tur, kada padariau, išėmėjau spynas iš durų, taip kaip jis sakiau, tai reikia dabar dviejų tokių spynų, kad nežinau, gausiu, ir vienos tokios. Tai va, čia nusilupo izoliacija, čia nulubu, ten biškelį, ten visur nusilupo, ir susidės, ir gražiau atrodys, ir dailio viskas bus, ką žinai. Tai tas sutarytas, žmonės dirb tvarko, ten visi vamžiai irgi nuimta izoliacija. Dirb tvarko ir aš eisiu maudytis, reik važiuoti žytas pynas, aš pat išsimaudžiau, susitvarkiau viską, pustrėjau, nik nenuveikiau. Na, namuose, sklep pasidarbavo biškį. Toks kažko niek vakar, kaip grįžom. Iš tų visų baseinų pokaičių numigom, paskui naktį nebėjau užmigti, na jau gul gal 12 kokią, atskėliau vėl 6, toks nežinau. Darbe vėl dabar važiuoju, dar net nevažiuoju, dar važiuoju statybinį medžiagų partoje, gal rasiu tų spinų. Tai neaišku, kada išvažiuosiu, neaišku, kas per eisas. Nes kažkas ten užstrigo su tais aparatais, kur bulvės plaun. Tai neaišku, kada nuklaus. Dėl atgalinio reisio irgi neaišku. Čia su nakvynio važiuosiu, čia iki Göteborgo į namo. Bet pirmadienis greičiausiai su nakvynio. Gal kokį naktinį reisą iki rytojaus ryto, tai alpsi. Alpinizmas prasidės. Nukrito plaukai nuo asbesto. Neizoliuokit vamžių ir nenulupinėkit izoliaciją. Tai va, reikia važiuoti. Orai keičias, atvėsiu, saulės nebė plus 8. Tokia. Ačiū visiems už gerus ir gražius komentarus. Čia iš to video po briedžių. Malonu išgirsti, kad yra žmonių, kuriems patink mano kasdienybė. Čia net neturinys, čia mano kasdienybė. Turinys ir kaip pavyzdys vakar už vakarą. Kaip pasiai nebuvom ten kažkoks jau turinys, aš skaitau ir. A čia kasdienybė, darbs, namai, remontai, mintis. Paskambinau šefui. Nėra atgalinio krovinio. Tik į viršų šiandien. Nuvažiuoti į viršų, tas, kaip čia pasakyti, viršų ir atgal, iki Göteborgo ir atgal. Tai kas ten mačiau, pasikrovime, pakeliu į Göteborgą. Morkų kelias palėts išmesti. Göteborgį 3 vietas įgrįžti. Tai dabar į 3 dienos. Važiuoju jau čia iki namų, nes nupirkau spynas.
Nors ką aš ten važiuosiu namo, reik važiuoti darbą. Namai nevilks, nepabėgs, nes namos tik statybininkai. Nupirko vien žodžių spynas, 3 spynas, 2117 kronų. Plecha muh. Nežinau, net kaip pavadinti, kosmosas, košmaras. Pasėmiau tas spynas 3 komplektus. Sklepo tom durim. Ir... Dabar galvoju. Ta širdelės galėjo palikti senas. Ir... sudėti krankenas naujas ir tą, bet vėl to širdelės dabar, kai išėmiau, nu ten surudyja, viskas pat suprant. To širdelės už mane vyresnės. Da, a nebus vyresnės ir už mano ten mamą, kaip pavyzdys. Ai, kaip jį. Tai tikiuos tiks, taip pridėjau ant dėželės maždaug, turėtų tikti. Pačio širdelės tiks į duris įvažiuos, bet ant staktuos, kur liežuviuks. Liežuviuks užsifiksuoja tas metaliuks, tą plokštelę. Gal reiks biškelį išimt medienos ant staktus. Nebus matyti. Rytoj laisvo tada. Nu, į ką. Visai neblogai tada, nes rytoj statybininkai atvažiuoju valytis. Dabar šiandien mačiau pradėjo dažyti. Rytoj nevalysis. Ten kažką dar dažnės, dabar įginės. Nes trečia netvažiuoju, jau pradės plitelės klijuot grindis. Tai gerai, rytoj aš tada padėsiu valytis. Plitelių reiks prinešti sklepą. Tas spynas reiks bandyti susidėti. Bus matyti. Taip vat, kažkaip. Į kapį. Biš nuliūdau, šefs ką nori daryti, sako rytoj. Sakau, ką tu nori daryti. Na, nori dirbti ar laisvą. Tai. Kaip sakant, namuose... jeigu aš dirbsiu, kažką valysiu, tą nešiuosiu, man praktiškai vos negeriau gaunas. Nu, grinų pinigų negausiu, bet sutaupysiu. Tai kažkaip taip, nežinau, važiuojame dar pažiūrėti, kas ten bus. Nu, droną šiandien nesimsiu, ne tas variantas. Ilgiau šviesu iki 8 jau, bet smarkus vėjai šiandien žiaurus. Neaišku, jums nesigirdęs. Gers katiniuks ant mikrofoną. Su mašina dirba priekabą, kaip pastačiau. Taip, jis to vieną ketvirtadienio vakarą. Bet vars gers, tai mašina svarį greitį tausą. Ką žadėjau sakyti. Jį reik muziką išjungti. Nes jeigu Rihana čia paimtų į kadrą, būtų nelabai gerai. Valgyt pasėmiau 2 dienom, nes išvažiuodams į darbą nežinojau, kiek čia dirbsiu, kaip čia kas. Toks biški liūdnas esu, kad nie to darbo, bet ką aš galiu pasakyti, kad sausio mėnesį dar vis aišku, darbo buvo tiek, kiek nesu dirbęs nei Norberge, nei niekur kitur valandinių atžvilgių. Tai 200-3 valandas dirbau, aišku, ir alga buvo atitinkama. Kas iš to labai daug mokesčių sumokėjau, tai algos gavau nemažai, bet atskaiti irgi nemažai. Tai vasarį valandų buvo žymiai mažiau, alga aišku irgi mažesnė, bet namuose kas antrą dieną, grinai laisvas, tai toks. Gali neblogai dabar tie remontai, visko neuždirbsiu, o į namus aš turiu dar to darbą. Šiandien dar pasižiūrėjau tos radiatorius, tai nežinau, ką su radiatoriais daryti. Kai dažiau virtuvį radiatorių, tai irgi buvo tas toks, nu toks, su pučiamais dažais dažiau, nes su penzeliu, nes su teptuku, nes su teptuku ten gražiai neprieisi, nepasidengsi ten, nu, pat suprant. Plokštis, kur buvo tepiau su teptuku, su tarpais iš sekcijų pučiau. Tai man nupūst kainavo vos ne 4 flakonėlį, vien flakonėlis vos ne 200 kronų kainuoja. 170 gal. Naus radiatorius kainuoja su termostatu, su visais tais vamdukais pajungimais apie 1500 kronų. Tai nežinau, ką daryti. Vieną tai tiksliai reikia keisti, 100%.
nes ten jį kai pradėsi trinti, ten nu, visi dažai pakėlė, ten vienas dalyks ir nutrinti daug darbo ir, nu, nesąmon. O kits jį kaip gers. Tai nežinau, gal tą vieną nudažyti, tą kitą tik nupirkti, bet vėl dabar eisi į skalbyklą. Čia tik čiukštų gražų stals, ta, buipt. Blinstas senoviškas toks. Kovalda tokia. Ar nors reik man tokios, aš nežinau, nes grindys vis dėlto šildomas. Tas vien statybininkas sakė, iš vis tau nereiktų radiatorių. Nu, iš vis nesakyčiau taip drąsiai, nes kleps vis dėlto ir skleps. Irgi ten baisiai didelės izoliacijos, ta šilumans atiduodi ir per pamatą lauk ir viską. Ir drėgmei didesnė kitam sklepiai ir tai. Tai musiau, kad aš jungsiu tos radiatorius, bet va reiks žiūrėti, reiks pirkti. Reiks nusipirkti vadų komplektus ir viskas, aš taip galvoju, pem am pem kokie. Pem pločio šiam aukščio arba pem pločio pem aukščio bus matyti. Tokius nedidukus grebnius, nes dabar buvo uždėti du radiatoriai 60 pločių 90 metrų aukščių tokie. Tokie didelė. Užsimečiau šmutkius. Važiuoti reikia. Šiandien neskubėsiu. Kurą taupom, šiandien taupysiu dar labiau, nes man reikia vištų valandų. Kokias 9 valandėlį šiandien išdirbu, būtų super. Rytoj laisvą, rytoj namuose tas pats 9 valandas padirbsiu. Ir sutaupysiu pinigų daugiau, negu uždirbsiu dar. Taip. Šiandien puikiai tinka šitoj situacijai posakis: tu planuoji, tu svajoji, a Dievas juokis. Paskambino Donatą po darbo, tatatam, pašnekėjom kaip visą laiką, kasdienę mūsų duoną. Sakau, rytoj nereikia darbo. Taip, abu du pasibėdavojom, viens kitam blembački, sakau, nu ir kaip ir, sakau, nu, tą patį, ką jums pasakau, kad darbuosios namuose, negausiu pajamų, bet sutaupysiu kažką. Persmetėm keliai žodžius, atsveikinam. Donatą vėl skambin. Sakai, aš visai užmiršau, rytoj studiją, dag, čia pas mums mokykloje darželė, ten įsbė. O, nežinau, lietuviškai studiją, dag, nu ten matyt kažkokią, pasimokyt kažką, kvalifikaciją, kažkokią kelsis gal tos auklėtojos, ar tiesiog kažkokią, nu, vien žodžiu, nedarbo dieną, nu, mokykloje ir darželė. O, tai sakau, liuksas viskas, tai bet kokia atveju, jeigu būčiau aš dirbęs, Donata būtų gavus imti išeiginę, o dabar vis gerai gavus. Ir aš taip važiuodams dar galvoju, ir tai būsiu namuose, gal Patricija, kaip Patricija, į neveinį mokyklą, jau šiaip be pateisinomis priežasties nebegalim tiesiog va nevesti, galvoju, gal Dominiką nevesti darželį, laibūn su manim, kaip sakant, aug viruks reik. Būt daugiau kartą. Na, gausius taip, kada būdų vaikai bus namuose. Ir labai super. Labai super. Da vieną dalyką atsiminiau besikraudams. Ilgai ganitinai užtraukau 5 dabai. Taip, belaukdams. Padariau nuotraukėlį, įdėjau Instagram, matyt su traktorium. Ir prisiminiau rytę. Buvo tokia viena rozėte, kurį dar užmiršau papasakoti. Galvoju, išnat jungsiu, kad ten sieną galėtų užpakliuoti, nušveis tokią paruoš dažymui. Nes ten koridoriui, skladukė, katilinė irgi pasikeis ir laidukai, ir jungtukai, ir lempas turėjau nupirkęs. Į tą rozetę, kai įmiau, neatsijungiau elektros, tą dėžutę atsidariau, pasižiūrėjau, kad trie laidai parein. Na, žinot, vieną atsukau gražiai, taip ištraukiau. Antrą, papasakys, antrą atsukau, ir taip galvoju, taip ištrauksiu. Į namų, nu žino, tą jausmį, ting, kadavė, ping, elektra dingo, na, visam namėm, išmušė pagrindinį tą saugiklį. Įjungiau tą, santechniks dabu, atėjo, pradėjo juoktis, sak, ar elektriku dirbi, nu, sakau, porą minučių, sakau, atjungsiu elektrą. Tai tada jau atjungiau elektrą ir atsukau, ištraukiau tos laidus, kai priklausė. Kol negavau pernagus, nepasimokiau. Tai va, tokia buvo istorija, pasikruoviau. Reik važiuoti. Pakeliu sustoti morkų 2 palėtės turim išmėsim ir Göteborgė 3 vietas išsikrauti. Tai dabar 5. Atsileidęs 6,5. 7 valandas iki 12 nakties turėčiau grįžti. Labai jau, čia jau labai neskubėdams. Jau dirbdams taip kaip
kaip nieko pikto, nenorėdams įžeisti, kaip švedai, kad ir neskubėdams visiškai. Biški. Saulė leidžias. 7:00. Einu į pabaigą. Jau greit namuose būsiu.